Antanas Lukša, partizano Juozo Lukšos Daumanto brolis, Prienų krašto žmogus. Čia gimęs, augęs, kovojęs už Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę. Partizanas, atsargos kapitonas, ilgametis Lietuvos politinių kalinių tremtinių sąjungos pirmininkas, šiuo metu einantis valdybos pirmininko pavaduotojo pareigas. Antanas Lukša gimė 1923 m. Liepos 31 dieną Marijampolės apskrityje, Vėverių valsčiuje, Juodbūdžio kaime, ūkininkų šeimoje. Mokėsi Mozūriškių pradžios mokykloje, Vėverių progimnazijoje, baigė Kauno Aušros berniukų gimnaziją. Dėl to, kad ūkį daugiausia reiškia reguliavo, vedė, tai mama. O brolis Vincentas jau buvo kaip vykdytojas. O pas mus nebuvo tvarkos po birželio 15, kai baigėsi mokslai, paimti romanėlį ar knygelę į knygas. Už kastovo, už dalgio ir min. Ir ten padarysim. Ir viskas tas buvo malonu. Iki temstant dirbom, o vakare, mano vakarienė, pašaukė, išėjo uždainuojant dar. Turėjom visi balsus neblogus. Tai kad pasakojo apylinkės merginus, išeidom, įsėdėdom, įklausydom. Pirmaisiais rusų okupacijos metais, būdamas abiturientu, daugino platino antitarybinę spaudą. Įstojo į Kauno mokytojų seminariją, po to Vytauto didžiojo universiteto statybos fakultetą. Studijavo geodeziją. Aš nešiandien negaliu pasakyti, kad čia buvo tie mūsų mokslai tesunkiai, taip, mes Aušros gimnazijai. Juozas su Jurgiu, tai kai pradėjo pradžios mokyklą, taip ir universitetą baigė. Tik dar Jurgio buvo likę ten vienas egzaminas ketvirto kurso. O Juozas viską išlaikęs, turėjo prašysi, dar reiškia. Projektas, kad pasiruoš tam galutinai diplomui. Bet jis to diplomo dėlisi, nenorėjo tarybinio, norėjo vandysi, sulaukti gal geresnio. Nenorėjęs tarnauti sovietinėje armijoje, slapstėsi tėviškėje įrengtame bunkeryje. Palaikė ryšius su vietiniais partizanais. Žinau, čia tos apylinkiai partizanai jau ir anksčiau buvo. Aš tuo metu, reiškia, dirbau Vėverių vidury, kada prasidėjo šis partizaninis karas. Dažni vakarai buvo, kad partizanai tie apsilankydavo. Aš nepareidau čia 3 km į Vėverius, pareidau kiekvieną dieną. Turėjau, brolis buvo paskyręs tokią gerą, labai gerą vyrokę. Aš ant jų sėdu, nulekiu, parlekiu su ją. Parlėkiu, namo tai eidau kaip vėjas. Pakviestas Tauro apygardos geležinių vilko rinktinės vado Juozo Stravinsko žiedo, įstojo į partizanų gretas Arūno Slapyvardžiu. Nu, kai kas merkia, ko jūs išėjot, reiškia, į tą partizaninį karą. Tai kas geriau, ar jie gyvėjo garnizonais, rinko tuos vyrus. Reiškia, visais būdais mobilizavo, tai geriau ten paklot klumpės, kur tai prie Berlyno, už jidošių, už šito juodojo maro, raudonojo maro idėjas. Taigi, va, toks klausimas tik tai reikia statyti. Na, aš nežinau, mums tėvai gal įtakos nedarė. Jokio patarimo mums tėvukas nedavė, ir jokio patarimo mamelį. Mamelį tik tai reiškia, išeities kitos nematė, tik palaiminimą reiškia tą jėvainai. Jis gal su malda kiek tai padėjo savo, dėl to, kad buvo jinai kraštutinai religinga. Ir tas, reiškia, religija buvo ir mums įdėkta, taip kad, žinot, abejonių nėra. Vykdydamas Tauro apygardos vado Baltūso žvejo pavedimą, po pasalos buvo suimtas, surakintas grandinėmis, bei 4 mėnesius tardomas ir kankinamas.
nuteistas kalėti 25 metus ir 10 metų tremties. Lagerį reiškia, o aš ir paklausiau tai grupė organizacijų pabėgimą ruošiu. Dėl to, kad, reiškia, nu, pasakyti, reiškia, nepakenčiamus sąlygius. Absoliučiai. Tiesiog badas ir kančia baisiniai, kol tas viskas tęsis. Praleidęs daugiau nei 12 metų Sibiro lageriuose, tautos atgimimo metais, atkūrus Lietuvos nepriklausomybę, Antanas Lukša ėmėsi didžiulės organizacinės veiklos politinių kalinių ir tremtinių sąjungoje. Rūpinosi partizanų atminimo įamžinimu. Žinot, ta diena sunkiai gavusi, į ją sulaukus, dabar tai tokio ypatingų patenkinimo aš nejaučiu, kadangi daug kas šneka, kad ne dėl tokios Lietuvos kariavų. 1989 metais, prasidėjus atgimimui, įsitraukė į tremtinio klubo veiklą. Tremtinio klubas išaugo į Lietuvos politinių kalinių tremtinių sąjungą. Jau aš negaliu tirtis, kad aš ką padariau ypatingo Lietuvai. Aš gal padariau šiek tiek, reiškia, dėl egzistencijos tos mūsų organizacijos, gal, reiškia, tai leidybai. Aš prisiekiau, reiškia, kaip nebus, bet laikraštį mes turim išsaugoti. Ir šitą leidybą Laisvės kovų archyvų turim leist. Nežinau, kaip dabar seksis gal nieko, čia astrončikas jis yra astropos. Ir supraskit, kad priklauso. Čia jokia nuopelnai kokį. Priklauso, jeigu tu dalį šneki lietuviškai. Man nieko nelieka tik nuoširdžiai dėkoti, kad mane įvertina ir aš saustatau klausimą, ar aš tikrųjų vertas. Ar man negėda dabar ten važiuot pas jūs, reiškia, atsimt tos regalijos. Bet jeigu jau skaito rajonas, kad aš ko tai vertas, tai nuo širdus ačiū, aš tikrai jums sakau, nuo širdus. Ir ką dabar daryti?